Ir dabar mes matom, kad, čia pavargsituoju, mes matom, kad šitie husarai daužo į gabalus žvaigždę, ne? Kuri susideda iš dviejų dalių. Tai yra senasis marksizmas, komunizmas. Mums reikia, policija liepia Vilnių užklijuoti, štai čia aplika dabar ten litinė juosta, nes... Dėl to, kad mes propagojame komunizmas. Sakau, vyrai, mes prieš komunizmą. Realiai, čia buvo tragėjų parada, kurį policija nesustabdė, neišvaikė, kaip turėjo pareigą padaryti, bet dėja įsakymą buvo saugojo jį. Užklijuoti. Ir sako, užklijuoti. Nu gerai, užklijavom, bet mes tik tai jo stovyklą nuklijuojam, kad matytųsi visą esmė. Tai čia yra komunizmas, senasis marksizmas, kuris išsivystė iš liberalizmo senesnio, o liberalizmas išsivystė iš protestantizmo revoliucijos. Tai čia tą pačią revoliuciją, tik tai naują pavidalų daužo mūsų husarai šitą plakatę. O čia dar naujesnis modelis čia yra, labai čia updated čia viskas, yra neomarksizmas. Čia senasis marksizmas, čia naujesnis marksizmas. Žaliasis. Bet labai vaivorykštinis. Ir biškai žaliasis, tai irgi ten žalieji. Atseit už gamtą, bet iš tikrųjų tai jie yra prieš Dievą, ne prieš tą Dievo tvarką. Ne, tik tai sakyk, arbūzas šuolėje žalia, o viduje raudona. Ir matom, kad čia taip plavna переходит, čia raudon plaukiančiai, taip gražiai, taip harmoningai pereina tą raudoną čia į tą sovietinę spalvą, čia viskas labai, tas pats marksistai sėdi. Как звезда, да? Čia kaip žvaigždė daužo. Marksistai sėdi Visur. Visur, ne, marksistai valdo Europos vyriausybės, Amerikoje panašiai, ten irgi universitetus ir taip toliau. Ir mūsų katalikiška civilizacija, kurią atstovauja Jonas Karolis Chodkevičius ir jo tradicija, visų mūsų protinė tradicija, daužo ir mes taip ir einam, kad sudaužytume šitą visą antikristinę, antitvarką, tiesiog reikia toliau kariauti. Jaunų trijų žygis už Lietuvą.